Labas dienas, kur yra Vytautas? Nėra Vytautas? Aš atvainuoju, labas dienas, kur štai yra Vytautas? Aš esu Vytautas. Vytautas, labas dienas. Labas, labas. Aš Sandrius, jaunas darbiniekas. Naujus darbiniekas, gera, gera. Vytautas. Sandrius, liūti pataikai. Ну ко, варам сакти, аш отноцу из Парбалдиус лайкас. Так, так. Аш отноцу из Парбалдиус лайкас, ман ари ирай пирадзай, механизуотас цехас. Свеки наме, теви жемайтиус пенас. Ну, свеки, свеки. Эдас лелас цехас. Lėlas geras pienas. Sandrius, tev pažiūrėti galonų pienas. Donato, paneši galonus pieno, tu jaunus darbiniekas. A ko nužymėjai? Nu, galonas. A ką tas galonas? Nu, pienas. A ką ta konvejeras? Nu, konvejeras, nėmi galonas, lei pako, precizi, o man alio tūkščiai jau. Donatas dėvų galonį, man jau alio tūkščios. Va, a. Į lymių žimuleitas, nariai šiste. A, tas lymių. O, lapuot. Žimuleitas. Šeit. Bet aš lasėjau darbos lūdinavimus, ką tai darbas mechanizuotas cechas, kur ta mechanizuotas, tu narevai galonas ir neįmės žimulėtis. Nu, mechanizmas, tu ar žmogas civekus, mechanizmas, darbos. Ačiū, Donatas. A ką tad šliduotas lentas? Nu, slidotas. Konvejeras. Nu, tu slidoji rankų, ką tu pakų. Nu, slido, slid lentos. Ei! A kas tos išos tos spogas, nestradai? Panėmi galonas, Sandrius. Gera, panėmi balonas ir darbi. Cik jos smagas. Nu, cik jo, nu. Smagas galonas, ką aš... Pyra dėsiai tronyta, treniškas bus. Bicepsus narodysi. Aš jau ciliaju kakvatos tikučias. Atskrūvėti korkis. Atskrūvėti korkis. Kas pienas. Prestizį stradatų. Ir kas to, nalyvaite pakas? Nu, prisėdi, tau vyklakė būtė. Ana va trekteraimo švai, kad es palikli ceklius. Na, trenėtusi į trekterą, bez trekteros. Pienas vaikai. Nu, pienas uzlentas. Gerai. Pienas pako, ne uzlentas. As tėvis katišos, kai tu stradanto. I, nu, tad atsėsim, va būsų lobų tarpinėkai. Taip, tą žymulytę ir klapap. Ne, aš nestraduošu tada scenas. Oi. Aš man darbą pieredzę, mechanizuotas. Tu savus rankas pavarškį malo, man galonas ją celius. Jūs celit galonas, aš ješu maės. Ei, Sandrius, nu. Kas? Ne tai su tramas. Ką tas tramas? Aš absurdas. Nu, absurdus. Mums mas darbinieko. Nu, tapėci maš darbinieko. Prošiu, Sandrius. Nu, labo pengos. Ir labo benefitos. Ką tas benefitos? Benefitos. Jėmė na savo namas, cik rūbom, pienas, bės pienas, jogurtas, sėrinios šokolada, cik rybos. Ėdi. Benefitas. Taip gerai. Ne, aš veganas. Kas? Veganas, aš veganas. Kas tas ir veganas? Veganas, nu. Kas tas ir? Nežinami tako vardas. Veganas taškai vegetarionis, bet aš nepaikuoju
galės ir olas ir žyvis ir pienijos produktų. Oi, oi, oi. Nu, tai tikai labi pengas, ta benefitos, ne? Strodo, strodo. A penkias geras? Kaip? Penkias geras, jie. Taip. Labi, nu, jie geras penkias. Paneginos, man, jie šitį pažiūrėti, papaikoti, aš bilšu pakaipęs pip patint valandą. Taip? Nu, taip. Pamėginai, Sandrius. Nu, pamėginai. Bus labai, bus labai. Bicepsus netrinosi. Aš pamėginuošu. Aš bilšu pip patint valandas, taip? Nu, taip. Cechas. Galvomas. Ai, valnas. Nulėjau lentas. Ai, tas širdiotizmus. Gerai. Gerai. Thank you.